Labas vakaras, Lietuvoje 18:30 minučių, metas lapkričio 1-osios LNK žinioms. Studijoje dirbo aš Rolandas Vilkončius. Ir aš Dominikas Grinkevičius su sportu. Kviečiame žiūrėti. Audringas oras gyventojų neatbaidė nuo kapinių lankymo, bet prekybininkai guodžiasi, kad kapinių prieigose jiems nebėra ką veikti. Kiek čia žmonių tu yra? Visai nėra jų. Prastai. Taip. Ilgąjį savaitgalį suintensyvėjus eismui pranešama apie skaudžias avarijas iš visos Lietuvos. Panevėžyje taranuotas greitosios automobilis. Berlyne policininkams įtarimų sukėlęs asmuo sprukdamas numetė krepšį. Jame rasti itin nestabilūs sprogmenys. Potvynio aukų skaičius Ispanijoje jau perkopė 200. Gelbėtojai sako, kad tai dar ne pabaiga. Vis daugiau bedarbių piktnaudžiauja nedarbo išmokomis. Daugiausiai įtarimų jaunimui. Galbūt piktnaudžiauja ir sveikatos išmokomis. Tai yra biuleteniais. Juos išsiima gana lengvai. Slaugytojai jau gali pratęsti receptus. Kiek dėl to sumažėjo eilės pas gydytojus? Šiai dienai pacientas gali ir tą pačią dieną jau patekti pas šeimos gydytoją. Nors sostinės gatvėse vaizdo stebėjimo kamerų netrūksta, tačiau tiltai nestebimi. Po nelaimio ant jų norima, kad vaizdo stebėjimas vyktų ir ant tiltų, bet savivaldybė nemato tam pagrindo. Neturim pagrindo, neturim pakankamos argumentacijos, kad tos kameros reikalingos, tiesiog nėra galimybės jų rengti. Ir parodysime, kaip New Yorkas audringai atšventė Helovyną. Vasarą lietuviai keliauja prie jūros, o rudenį į kapines. Žmonių neatbaidė net žvarbus orai. Tačiau prekybininkai skundžiasi, kad iš jų žmonės perka gerokai mažiau negu pernai. Į kapus vykstančių vairuotojų policija prašo kantrybės ir tarpusavio supratimo, bei iš anksto įsivertinti maršrutą. Kapinėse apsilankė ir mūsų kolega Rytis Laurinavičius. Vilnietė Jadvyga prieš